Tai valstybės sienos apsaugos tarnybos kinologijos centras. Tai vieta, kuri mokymus bei testavimus suvažiuoja pasieniečiai kinologai iš visos Lietuvos. 3 savaitės čia vyko praktiniai mokymai skirti pėdsekystei. Juos vedė kinologijos instruktorius iš Suomijos Juha Pasanen. My name is Juha Pasanen and I am from Finland and I have worked in Finnish border guard 30 years. And now in this moment, in beginning in this year, I stopped my working and I am now in the retired, but I am belong to this European Union Border and Coast Guard Agency assessor team, K9 assessor team, and now I am doing this kind of courses around in Europe. Mokymuose dalyvavo 10 pasieniečių kinologų su tarnybiniais šunimis. Pagrindinis šių kursų tikslas buvo tobulinti tarnybinių šunų pėdsekystės gebėjimus. Normally this border guard, a very traditional border guard tracking is happening in the forest. And it is easy in every country where is the border guards, the tracking is in the forest, but life has changed and this task, what we need to work, where we need to work with our dogs is little bit changing in last 20 years and this different surface and different environmental that the dog is get to use to tracking and different distractors there. This is task in this course. Didžioji dalis kinologų patruliuoja vadinamojo žaliojo juostoje. Tačiau kinologai taip pat darbuojasi Vilniaus bei Kauno oro uostuose, Klaipėdos uoste. Tad svarbu, jog tarnybiniai šunys būtų pasiruošę atlikti tarnybinės užduotis įvairiose aplinkose. We have training now different tracking in the different surface. That it is not only this forest area and it is in the roads and in the asphalt and then that several dogs are tracking in the same time and tracks is going across each others and this kind of things. And first we started now there in the field that it is a little bit more easier and our plan is now in the end of the week we are going to Vilnius City Park and tracking there and then we are adding little bit more distractors that there is the other peoples and several dogs are tracking same time and there is a traffic and noise and this kind of things. But first we need to start and going forward with the small steps and it will be interesting. Instruktorius iš Suomijos džiaugiasi savo mokiniais ir jų pasiekimais. I have met only this group, that this is the first time with the Lithuanian border guard here, who I met here, and these 10 guys who is in this course. I like this work with them because they are motivated, they want to learn, they are ready to try something new. It is not every time so easy to the dog handler that because everyone who is working with the dogs want to stay in own comfort zone area and but first couple of days they were a little bit listening and looking me what I am talking but now no problem, they are very very eager to learn more and trying different things and, I have enjoyed my time here. Pasidomėkime, ką apie šios kursus galvoja patys pasieniečiai. Kokias žinias jie išsiveš ir perduos padaliniuose likusiems kolegoms.
Taip, manau naudinga, nes prieš tai tikrai daug ko nežinojau. Tarp kitko esu jaunas dar kinologas ir aš manau, kad tikrai naudinga ir teks pritaikyti ateityje šitas žinias. Man šie kursai ir mokymai buvo labai naudingi, kadangi mano šunelis yra jaunas ir tiek aš, tiek jisai renkame visą informaciją ir tikimės, kad ją panaudosime ateityje. Kaip bendrauti su šunimi, tokie labiau psichologiniai dalykai. Taipogi pėdsekystėje labai daug išmokom, kaip pritaikyti kitų užsienių šalių žinias. Ir žaidimas, stebėti, kada šuo stresuoja, na ir panašus dalykai. 3 savaitės intensyvus kursai buvo vykdomi FSAT kinologijos centre. Paskutinę savaitę, dėl vis labiau sudėtingėjančios COVID-19 situacijos, mokslai buvo tiesiami nuotoliniu būdu. Tačiau, kaip sakė instruktorius Juga Pasanin, šuns įgūdžių tobulinimui ribų nėra, todėl naudingi yra įvairūs mokymo metodai.